Viskas gerai, darbai vyksta, kaip ir treneriai sakė, patenkinti darbu, turime supaprastinti derinius, visą informaciją ir, kaip pasakyti, jeigu kažkas techniškai neišeina, tai visada gali kompensuoti energiją, tai manau, tas yra svarbiausia. Kaip sakoma, būna, kad vieni treneriai būna, kad tu to žaidėjo neuždengsi ir jisai vis tiek įmes ar ten 30 ar ten 20, bet svarbiausia yra kitus uždengti gal. Ir kad jie neįmestų ten koks nors dar vienas žaidėjas 30. Tai manau dar labai stipriai priklausys komandinė gynyba. Kokie bus metimai pas tą talentą vieną didžiausių pasaulyje. Ar jie sunkus, ar jie lengvi bus, kaip jisai pradės rungtynės, kokiais metimais. Ir žinoma, labai kiti svarbus yra žaidėjai, ne vien jisai. I got my own back.